Didžiavoje Dzūkija, kad matytų visas pasaulis, kad jis susirinko patys artimiausi, mylimiausi, draugai, giminės, bičiuliai ir artimieji. Ir tebūnie noriu paprašyti, kad šioje šventėje ne vien moteriškais, bet ir vyriškais balsais skambėtų lietuviškas šūkis valioti giminėms. Jeigu pasiruošę už gražią ir nepakartojamą santuoką. 3, 2, 1. Reikia sakyti valio, lietuviškai. Jeigu pasiruošę, už jaunųjų santuoką, 3, 2, 1. Taigi, aš kaip sakau, linksmas svečias yra saldus svečias, o tas sotumas netrukus bus čia. Tad gerbimi ponai ir ponios, dar kartelį noriu priminti, kad visos šventės metu turi skambėti lietuviškos šūkis valio, vieni kitiems ir be abejo mūsų jauniesiems. Nepamirškite to, nes mes šioje patalpoje 4. aukšte turime labai atsakingą ir kompetentingą komisiją, tai filmuotas medžiagas, žiūrėsime, kuri vis dėlto bus audringesni, šunklesni, tai be abejo tiems ir atiteks jaunųjų įsteigtas prizas, kurio vertė